ketvirtasis Arnas Karšis, o žiūrėjų komandą reikštis žengia 7-as numeris Modestas Žiūriūnas ir 24-asis Arnas Thank you.
Numeris 10, Vaidas Sudeikinas, pirmoji esminė pražanga. Gracias.
Andrius Petriuvas dabar pirmoji, turi pražanga. Keitimas mažėja komandą, iš tiesų grįžta 24-asis numeris Tomas Balčiūnas. Taip pat keitimas mažėja komandą, iš tiesų grįžta 3-asis numeris Tomas Šinkevičius. Thank you.
Vamos lá,
Hey, Mark.
Arbeit. Ich werde dann das Sonnenlicht und sage, jawohl. Thank you.
Jesus. Thank you.
Sabelis, du komandų aikštės ir išnaudės 15 pačiamas, numeris 3, Rokas Šinkevičius. O mažai komandų, numeris 2, Darius Kiškinas. Yeah.
Rekomendacijos rengtis atsakė už visų palaikymą ir jau lauksime kitose rungtynėse.